Grynas LT jau rašė, kad kartu su rudeniu prasidėjo ir tradicinė aplinkosauginė akcija Lašiša. Jos tikslas užtikrinti lašišų ir šlakių migracijos kelių ir neršto apsaugą. Aplinkos apsaugos departamento prie aplinkos ministerijos pareigūnai organizuoja reidus ir budi šių žuvų migracijos ir neršto vietose. Prie vienu iš tokių reidų prisijungia ir mūsų komanda. Kartu su Vilniaus regiono aplinkos apsaugos departamento gyvosios gamtos apsaugos inspekcijos pareigūnais išvykome patikrinti Vilniaus apylinkėse žvejojančių žvejų. Kom prie Neries upės leidžiamam žvejoti ruožę. Kaip matėme, važiuodami yra pora žvejų, nueisim, pasižiūrėsim, kaip jiems sekasi, ar tvarkingi dokumentai ir ar turi ką nors sužvejoja. Pasikalbėsim, pasižiūrėsim. Realiai dabar lašišą gaudyti jau yra draudžiama. Lašišos gaudimo sezonas baigėsi spalio 15 dieną. Tad šiuo metu visos, jeigu netyčia užkibusios šios lašišinės žuvys, turi būti paleistos atgal į tą patį vandens telkinį. Labą dieną. Labas. Aplinkos apsauga patrūkdė inspektorius Kazakevičius kaip žvejyba. Šo, nieko viena kojytė. Viena kojytė? Nu ir tai laimikis. Viskas eina namo. Viskas galima pažiūrėti. A, noriu, prašau. Tai nuo katino neatsimušit? Nėra katino. Nėra katino. Leisi, nu ką čia kiest marė, taip gražiai užkybo. Supratau. Prašau. Ačiū. Tai jums geros dienos palinkėsim. Čia va dar patikrinsim šitą užutėkį. Nes matėsi, yra keletas žvejų. Labą dieną. Aplinkosauga patrūkdė. Labą dieną. Inspektorius Kazakevičius, kaip žvejyba? Ką sugavot? Ką sugavot? Nu va. Matau, pensinio amžiaus žmogus esat, ne? O, prašau, jau katinį turėsit. Išteks, va gali, pasifilmuot. Na, pasifilmuot noriu. Tai visai geras laimykis? Nu, nelabai, bet... Nu, kiti iš vis nieko nepagavot, jūs bent tiek. Tai ačiū, eisim jūsų kolegą, patikrinsim žvejojantį. Labą dieną. Aplinkosauga patrūkdė inspektorius Kazakevičius. Kaip žvejyba? Nenori kipti. Nenori kipti? Tai nieko nesužvejojot? Ačiū. Tai ir nieko nepagavot? Tokio prišau, nenori išeinti. Aišku, ačiū, tai tada geros dienos, viso gero. Aplinkosaugininko teigimu žvejai tampa vis sąmoningesni. Žinoma, tam, pasak Kęstučio Kazakevičiaus, įtakos turi ir piniginių baudų dydis. Tendencingai pažeidimo su kiekvienais metais mažėja, nes atsakomybės yra pakankamai nemažos baudos, kad ir bauda šiuo metu siekia žvejojant draudžiamame žvejoti ruožę nuo 120 iki 300 eurų. Su pažeidimo padarimo įrankių konfiskavimu šiuo atveju būtų meškerė ir panašiai. O kalbant apie neteisėtai sugautą žuvį, jeigu vat būtų, tarkim, sugauta lašiša, tai gamtai padaryta žala siektų 580 eurų. Ir, kaip minėjau, plius įrankių konfiskavimas, besąlyginis. Iki šiol aplinkosaugininkai visoje Lietuvoje jau surengė 220 reidų, kurių metu patikrino virš 2500 žvejų. Šį sezoną jau šiurkščių pažeidimų yra išaiškinta apie 10 grubiai, taip sakant, kol kas su lašiša neįkliuvo niekas, bet jau žmonės, kurie žvejojo draudžiamose žvejoti ruožuose, jau turėjo, kaip sakyti, atsisveikinti su meškerėmis, pinigais ir panašiai.
Visoje Lietuvoje gamtos apsaugos pareigūnai kol kas nustatė 127 pažeidimus, iš jų 29 šiurkštus, sučiuptas ir vienas neteisėtą žvejybą vykdęs verslininkas. Iš pažeidėjų konfiskuoti 52 mėgėjų žvejybos ir 42 nemėgėjų žvejybos įrankiai. Aplinkosaugininkas žvejus brakonierius įspėja, kad kontrolė užtikrinama visą parą, todėl besitikintis nelegaliai pasigauti šios karališkos žuvies neturi būti ramus net ir tamsiuoju paros metu. Vyriausiasis specialistas sako, kad darbas dienos ir nakties metu visiškai nesulyginami dalykai. Kai naktį reikia jau ir pajėgumų daugiau, ir specialią įrangą naudojam, stebėjimo termovizoriai, naktinio matymo prietaisai ir panašiai, ir tiesiog... naktis, taip sunku apibūdinti, turi savo niuansų. Dieną daug maž apeinimą, tai žiūri, stebi. Naktį tie patys pažeidėjai labiau irgi slapstos ir panašiai. Tai atitinkamai mes irgi kūrėm, kaip sakyt, savo tą visą strategijas, darbo pobūdžius, tuos visus. Tai diena nakčiai tikrai nelygo. Akcija Lašiša 2018 tęsiasi iki lapkričio 20 dienos. Pareigūnai ir toliau organizuos aplinkosauginius reidus, stebės žuvitakius siekdami užtikrinti saugią lašišinių žuvų migraciją į nerštavietes. Pastebėjus brakonieriavimo atvejus, gyventojai ir žvejai kviečiami ir toliau nelikti abejingais ir apie juos nedelsiant pranešti bendruoju pagalbos telefonu 112.